Sveiki, antradienio popietę kviečiu praleisti kartu ir pasidomėti šiandienos aktualijomis, o jos štai tokios. Seimas išeina atostogų. Kaip darbus per baigiamąją pavasario sesiją vertina patys politikai ir politologai? Lemiamos dienos Amerikos prezidentas ir NATO generalinis sekretorius dar bando pakeisti Turkijos poziciją dėl Švedijos narystės NATO. Politologo Lino Kojalos komentaras laukia kitą valandą. Iš Vilniaus autobusų stoties kasdien, ko ne kas valandą, reisas į Minską. Kodėl šis maršrutas toks populiarus? Popiežiaus pasiuntinio vizito sulaukė ne tik Maskvos patriarchas, bet ir dėl ukrainiečių vaikų grobimo Hagos teismo ieškoma Rusijos vaiko teisių kontrolierė. Kas tai? Propagandinė dovana Kremliui ar realus Ukrainos vaikų gelbėjimas? Kalbėsimės apie tai dar šią valandą. Bet kaip įprasta laidos pradžioje žinios, šiandien jas pristato kolegė Simona Vasiliauskaitė. Labadiena, dabar apie svarbiausius įvykius. Maskvos meras kaltina Ukrainą. Seimas išeina atostogų, baigia pavasario sesiją. Valdantieji ją vertina kaip pilna iššūkių ir sunkumų, bet sėkminga. Sako, nepaisant aplinkinio triukšmo, Seimas dirbo efektyviai. O štai opozicija pastarojo pusmečio Seimo darbą vadina tuščiu, bet turinio ir net gėdingu. Esą valdantieji daugiau sprendė jiems ar dėl jų kilusių skandalus nei realias šalies gyventojų problemas. Jūsų dėmesio įvairūs politikų komentarai. Aš manau, kad labai daug nuveikta, vertinant, kiek buvo iš tikrųjų aplinkybių aplink Seimą, buvo ir na, tam tikras išbandymas mūsų politiniai sistemai, sukrėtimas, mes jį atlaikėme, turiu galvoje ir tą pačią čekiukų istoriją. Ir sakyčiau, kad visame šiame triukšme Seimas dirbo tikrai efektyviai priimta valstybės tarnybos reforma. Po pateikimo pritarta mokesčių reformos paketui, kuris leidžia atrakinti RRF lėšas. Daugybė klausimų su saugumu. Gynyba, socialinė politika buvo priimti, be netgi didesnių kažkokių tai nesutarimų, ar ten, kur reikėjo sutarti, buvo tas sutarimas rastas. Sesija nebuvo lengva, tikrai turėjom tam tikrų ir iššūkių, ir išbandymų, kita vertus visa šita kadencija nėra paprasta ir na, vieni išbandymai keičia kitus, bet aš džiugiuosi, kad vyriausybės darbas nestojo, kad priėmėme ilgai lauktą valstybės reformą, kaip pavyzdį norėčiau pasakyti tikrai, prie kurios dirbta labai ilgai, galiausiai ir ta pati mokesčių reforma diskusijoms yra pateikta, tai tikrai ir per vasarą bus ką veikti. Aš manau, kad tie pasiekė savo tikslą, tai yra valstybės tarnybos uabizavimas, tai yra tiesiog tampa uabais, kada nebelieka centralizuotų atrankų, kada bus galima organizuoti patiems atrankas, pasiskirti vadovus už labai didelius atlyginimus vadovų, bet visi darbuotojai, jie matė valstybės tarnybos įstatymą, specialistai, vyriausiai specialistai lieka su savo tom algom, kažkuriam tai kitam etape bus. Aš tai manau, šitas įstatymas yra iš principo ydingas, na, išskyrus tai, kad buvo kai kurioms profesijoms pakelti atlyginimą, ką tikrai reikėjo daryti, bet buvo galima daryti ir atskirai, kaip teisėjai, pavyzdžiui. Tai, o visa kita tai yra žala didžiulė, kurią mes matysime ateityje. Toj sesijoje buvo tų diskusijų, kai kurios jos buvo betikslės arba siekiant tik tai na, politinės naudos, kaip pirmalaikių rinkimų visa epopėja. Bet šiaip tai, na, vertinu sesiją normaliai, yra dalykų, kuriuos pavyko padaryti, yra dalykų, su kuriais buvo žengta žingsnis į priekį, tas pats civilinės sąjungos įstatymui na, pritarta po svarstymo, o žiūrint į ateitį, tikiuosi, kad tos aistros, kurios tikrai yra nebūtinos, jos bus atvėsintos ledukų vonioje per vasarą ir mes rudenį pasitiksime darbingą nuotaiką su darbinga vyriausybe ir kiek įmanoma darbingesnių parlamentų. Nes iš vyriausybės pusės taip pat noriu priminti, kad darbų sąrašas yra pakankamai didelis, kai kurios reformos yra vėluojančios, labai laukiam kaip sveikatos ministras
ministras Dulkys pertvarkys valstybinę ligonių kasą, labai laukiam, kaip naujasis švietimo ministras sumažins biurokratiją mokyklose, taip kad tikiuosi, kad per vasarą pavyks tos kai kurios darbus nepadarytus pasivyt. O turinio buvo sunku įžiūrėti per viens kitą keičiančius skandalus. Ir tarkim, elgesys vyriausybės dėl pirmalaikių rinkimų, kas visiškai išmušė iš darbo visą Seimą, santykių aiškinimasis, pagrindinės problemos, į kurias buvo sukoncentruotas dėmesys, o ne sprendimas tai, kas yra aktualiausia žmonėms. Ir toks chaotiškas darbas, teikiami nekokybiški statymo projektai, turi būti paskui nuolat taisomi. Šią sesiją galbūt aš apibūdinčiau dviem žodžiais. Iš G raidės. Garsi, bet kartu ir gėdinga. Garsi taip, kaip jūs ir sakėt, mes turbūt pradėjom sesiją dar prieš neįlinę sesiją dėl Bartoševičiaus viso skandalo. Ir tokia paskui lyg ir svetima gėda, mes nieko nebeišsiaiškinom. Ir tada jau nuėjom link čekučių skandalo. Ir visą praktiškai sesiją mes kalbėjom apie tai, kieno tai atsakomybė, reikia rinkimų. Bet mes tikrai visiškai praktiškai neskiriam dėmesio paprastiem Lietuvos žmonėm, kad priimti įstatymus, kurie tiesiogiai juos veiktų, nes infliacija jinai šiek tiek galbūt ir krito, bet jinai nėra tokia, kaip norėtumėm. Tai mes nediskutavom iš tikrųjų apie rimtus dalykus, Lietuvoje apie ekonominius dalykus. Tai buvo politinio cirko, politinio chaoso, politinės nebrandos ir politinės solidumo stokos sesija, kurioje ypatingai valdančios daugumos lyderiai save parodė iš tos tokios politinio vaikiškumo labai aiškios pusės, ir mes matėm ne vieną kartą negebėjimą solidžiai reaguoti į kažkokias vienokias ar kitokias krizinės situacijas, patiems savo negebėjimu reaguoti sukeliantas krizinės situacijas, ir matėm daug emocijų, daug pykčio, daug negebėjimo tvardytis, bet nematėm visiškai jokios politinės atsakomybės ir suvokimo, kokiose pareigose tu esi ir kokia atsakomybė tau rinkėjai ir tavo pareigos, kurias tu eini, tau uždeda. Tai labai gaila, kad taip atsitiko, o jeigu kalbėti apie pačios sesijos turinį, tai nežinau, išskyrus tą turbūt valstybės tarnybos reformą, kurią valdantieji pristato kaip labai didelę reformą, noriu pabrėžti, kad tai yra tik dalinė reforma, kuri išsprendžia tik įstaigų vadovų atlyginimus ir jų funkcijų platumo klausimą, tačiau visiškai nesprendžia vidutiniosios ir žemosios grandies valstybės tarnautojų, nei socialinių garantijų, nei kažkokios socialinės apsaugos dirbant, socialinės apsaugos kažkokiu elementu dirbant valstybės tarnyboje. Tai tai yra tokia trečdalinė valstybės tarnybos reforma, jeigu ją taip galima pavadinti. Jeigu tai yra jų pasiekimas, tebūnie ją taip vadina. Man atrodo, kad tai yra toli gražu nuo reformos. Tiesiog valstybės vadovų, valstybinės sektoriaus įstaigų vadovų pakelimo įstatymo projektas, atlyginimo pakelimo. Ir viskas. O ką kalbėti toliau, tai nei sveikatos sektoriui, prezidentas labai aiškiai pasakė, nei aplinkos apsaugos sektoriui, nei susisiekimo sektoriui mes nematėm visiškai jokių proveržių, jokių veiksmų. Ir sesija iš principo šnekant, taip jeigu bendrai šnekant, turinio prasme buvo absoliučiai tuščia. Su mumis kartu tiesioginėme LRT televizijos eteryje Klaipėdos universiteto lektorė Gabrielė Burbulytė. Labą dieną, ponia Burbulytė. Labą dieną. Jūsų manimu, daugiau skandalų ar daugiau darbų buvo pastarojoje Seimo sesijoje? Na, matyt, reikia teisybės dėliai pasakyti, kad buvo ir to, tačiau natūralu, kad, na, tai, ką ir girdėjome iš pasisakančių politikų, vieniems įsiminė labiau galbūt gerieji darbai, kitiems galbūt labiau įsiminė skandalai. Ir tikriausiai visgi nesuklysiu, jeigu pasakysiu, kad didžiai daliai visuomenės tikriausiai būtent tie skandalai įvykė ir užgožė tuos geruosius darbus, kurie buvo padaryti šioje Seimo sesijoje. Kas tie gerieji darbai, ką įvardytumėte? Na, tie gerieji darbai, viena galbūt ne tai, kad gerą darbą, bet procesą įvardinčiau, kad tai, ką šiek tiek žmonės pamiršta ir galbūt patys politikai ne visada akcentuoja, kad visgi, jeigu vertinsime visą sesiją, tai komplekse, pats darbas, tai jisai nepastrigo. Ir iš tikro, tikrai pakankamai dažnai tiek valdančioji dauguma, tiek ir opozicija, na, rasdavo tuos bendrus sprendimus ir patvirtindavo vieną ar kitą
kitą teisės aktą, kuris yra svarbus visuomeniai, kuris yra svarbus valstybei ir aktualus, ir jį reikėjo greitai priimti. Tai čia galbūt atkreipčiau dėmesį būtent į vietos savivaldos įstatymo pataisas, būtent dėl to vadinamojo čekučių skandalo. Galbūt, aišku, netgi sakyčiau, iš savo pozicijos vertinčiau, kad galbūt truputėlį ir buvo uždelsta, gal buvo galima greičiau, bet galų gale vis tiek buvo susimta ir tos labai svarbios pataisos, jos buvo priimtos. Aišku, pamatysim ateityje, ar jų nereikės vėlgi taisyti, ar tom pataisom nereikės pataisų, bet kokiu atveju tokių pavyzdžių tikrai galima rasti ir daugiau, sakykime, dėl tos pačios jau paminėtos valstybės tarnybos reformos, na bent jau pirmieji žingsniai tikrai yra padaryti ir tokių pavyzdžių tikriausiai galėtume rasti ir daugiau, ir galbūt tiesiog smulkesniuose klausimuose, tai matyt nereikėtų visko taip labai juodom spalvom piešti, kaip kai kas galbūt šiandien norėtų tuo ir pasinaudoti. Ponia Burbulytė, kalbant apie Seimą drebinusius skandalus ir kartais skandalingą Seimo narių elgesį, tai dar ir šiandien paskutinę pavasario sesijos dieną valdantieji derino su opozicinėmis frakcijomis kreipimasi dėl galimų griežtesnių sankcijų reakcijos į Remigijaus Žemaitaičio pareiškimus, antisemitinius pareiškimus, kurių pastaruoju metu netrūko ir net tarp svarstymų yra ir apkaltos galimybė. Ir čia išsiskiria ir opozicinių frakcijų nuomonė tarpusavyje. Vieni sako, kad taip reikia reaguoti kur kas rimčiau, kiti sako, kad na, etikos sargai ėmėsi tyrimo, iki teisminį tyrimą pradėjusi generalinė prokuratūra ir to užtenka. Kaip jūs vertinate tiek pačių politikų reakciją į Remigijaus Žemaitaičio pasisakymus, tiek galbūt visuomenės reakciją ir toleranciją tokiems pasisakymams? Čia yra žymiai didesnė problema negu vieno asmens, tai yra pono Remigijaus Žemaitaičio klausimas. Tai yra ta didžiausia problema, kurios neišsprendė parlamentas per šitą sesiją, nesprendė iki šiol ir aš kažkodėl labai esu, na, sakykime, taip liūdnai nusiteikusi, kad ir per artimiausias bent jau kelias sesijas tikrai neišspręs, o galėtų, tai yra apskritai parlamentarų politikų etikos ir etiško elgesio klausimas, kurį galėtų netgi įvilgti į tokį platesnį politinės kultūros kontekstą. Tai, kas vyko būtent šitos Seimo sesijos metu, atskleidė ir parodė, kad tikrai mes turime labai daug vertinimo, panašių atvejų vertinimo problemų. Tai prisiminkime ir pono Gražulio atvejį. Tai, kas įvyko būtent šitos sesijos rėmose, nors pats įvykis užfiksuotas praėjusios sesijos metu, tai visgi kas vyko šitos sesijos metu, atskleidė, kad galima užsikabinti už labai tokių smulkių procedūrinių dalykų ir staiga viskas liktai ir sustoja, liktai suprantam, kad galbūt kažkas ir buvo negero atlikta, bet įrodymų tokių, kaip, na, kaip sakykime, teismai reikalauja, neturim. Ir kas tada? Arba mes visiškai paliekam žmogų, na, visiškai be jokios atsakomybės, net mažiausio žodinio papeikimo neišsakome, kas galėtų būti, sakykime, valstybės institucijose, valstybinėje organizacijoje. Iš kitos pusės visiškas kraštutinumas didžiulis, iš karto keliaujam iki apkaltos, neįvertinę to nusižengimo ar prasižengimo masto. Tai, kas vyksta dabar su ponu Remigijumi Žemaitaičiu, yra lygiai tos pačios sudėtinės problemos dalis. Tai yra, matosi, kad turim labai daug, na, tokių spragų, kur galėtų politiškai veikti parlamentas, galbūt atitinkamos institucijos. Ir čia šitoje vietoje aš visgi norėčiau prisiminti ir prezidento metinį pranešimą, kuriame buvo paminėta viena labai konkreti organizacija, tai yra Vyriausiai tarnybinės etikos komisija, ir prezidento buvo išsakyti priekaištai šitai institucijai. Tai matyt tai, ką mes matome, na, vykstant aplinkoj, būtent ir šitos sesijos metu, ką mes matėme, matyt, tie priekaištai vis tiek yra nebe pagrindo. Ir patiem parlamentaram reikėtų imtis ir kuo skubiau, čia skubos tvarka turėtų būti. Tas klausimas sprendžiamas, kad įvairios procedūrinės spragos, kurios leidžia ir visuomeniai tada pateikti tokias abejotinas nuomenės, tai buvo čia blogai ar nebuvo. Tai kaip tada visuomeniai vertinti, ar prasižengia politikas ar neprasižengia. Tai va, kad tokių abejonių neliktų, parlamentarams reikėtų labai susirūpinti, nes kol kas jie šitų klausimų iš esmės nesprendė ir šioje sesijoje taip pat.
Pone Burbulyte, dar viena tema. Duodamas interviu, prezidentas teigia, kad aštri Gabrieliaus Landsbergio užsienio reikalų ministro retorika Vokietijos atžvilgių tikrai nepadėjo spręsti Vokietijos brigados dislokavimo Lietuvoje klausimo. Esą ne dėl aštrių užsienio reikalų ministrų pasisakymų tas sprendimas galiausiai priimtas. Tai yra du pagrindiniai Lietuvos politikai, kurių užduotis yra rūpintis Lietuvos užsienio politika. Ar jų nesutarimai kartais nederinamos pozicijos gali lemti, kad ta užsienio politika yra vykdoma ne visai sėkmingai ir galų gale, kiek tai nuvilnyja turbūt ir iki užsienio partnerių. Galų gale, turint omenyje, kad lygiai po savaitės Lietuvoje istorinės svarbos NATO viršūnių susitikimas. Kad užsienio partneriai ir apskritai užsienio valstybės stebi, kas vyksta Lietuvoje, tai čia yra faktas, kiekviena na, valstybė, ypatingai jeigu mes priklausome vienai ir kitai organizacijai, tai mes vieni kitus vis tiek stebime, domimės, kas vyksta, kokie procesai vyksta šalyje ir natūralu, kad atitinkamai yra kreipiamas tikrai didelis dėmesys į tai, ką kalba vienas ar kitas šalies pareigūnas, ypatingai pačias aukščiausias pareigas užimantis politikai ir šalies pareigūnai. Tai, kad kreipiamas dėmesys ir kad tikrai ne vienas pasisakymas nelieka nepastebėtas, tai čia tikrai yra faktas. Kitas dalykas, kiek iš tikro tai turi įtakos mūsų partnerių kitų valstybių sprendimams, tai matyt abejočiau, kad visiškai reaguojama labai kiekvienu atveju ir kreipiamas didžiulis dėmesys. Manau, kad čia truputėlį galbūt mes pernelyg sureikšminam, aš susireikšminam dėl to, kad na, ir kitose užsienio valstybėse matome viduj politinius procesus verdančius, konkuruojančias aistras ne ką mažiau negu pas mus jos verda. Tai tiesiog yra procesai stebimi, kiek juos reaguojama yra, na būtent konkrečiai, jeigu atkreipsime dėmesį tai, ką išsakė prezidentas kritika užsienio reikalų ministrui, tai sunku yra šiuo atveju pasakyti, kiek tai tikrai iš tikro turėjo įtakos būtent konkrečiai Vokietijos valdžios sprendimams, bet kad tai nepošė pačios mūsų užsienio politikos tokia nesutarimą. Ar užpilkiavimais į tai taip, ir kita vertus, tai sukelia papildomą sumaištį ne su užsienio partneriais, o būtent mūsų visuomenėje, viduje, tai tampa vidaus politikos problema, ko tikriausiai nelabai norėtume, nes nuo to, kiek stabili yra vidaus politika, nuo to priklauso ir mūsų užsienio politikos stabilumas. Aš dėkoju Jums už įžvalgas. Gabrielė Burbulytė, Klaipėdos universiteto lektorė, buvo su mumis, o visai netrukus tęsime laidą ir kalbėsimės apie neseniai pasibaigusį Vatikano pasiuntinio vizitą į Maskvą. Likite kartu. Maskvoje apsilankė specialusis popiežiaus pasiuntinys kardinolas Mateo Dzupis. Jis susitiko ne tik su Maskvos patriarchu Kirilu, bet ir su Rusijos vaiko teisių kontroliere, kuriai dėl įtarimų grobiant Ukrainos vaikus, kaip ir Putinui, išduotas Hagos baudžiamojo arešto orderis. Kai kuriais duomenimis iš okupuotų teritorijų Rusija galėjo prievartą išvežti apie 16 tūkstančių vaikų. Ukraina teigia, kad vos 300 buvo gražinti į Ukrainą. Su mumis tiesiogiai yra Lietuvos radijo bendradarbė Italijoje, Neringa Budrytė. Labą dieną, Neringa. Labą dieną. Kaip šie susitikimai buvo apžvelgti, kiek nušviesti Italijos žiniasklaidoje? Na, Italijos viskupų konferencijos pirmininkas, specialusis popiežiaus pasiuntinys, kardinolas Mateo Dzupi prieš kelias dienas grįžo į Vatikaną iš taikos misijos Rusijoje. Prieš tai jis buvo nuvykęs į Ukrainą ir jo vizitas buvo įvertintas tikrai labai įvairiai. Pats Dzupi, kaip teigiama pranešimuose Vatikano, jautėsi atvėrę svarbų dialogo kelią tarp dviejų šalių. Susitikimai Vatikano žiniasklaidos ir kitos katalikiškos žiniasklaidos įvertinti kaip vaisingi, tačiau pabrėžta, kad prioritetas buvo teikiamas humanitarnėms dėryboms, siekiant konkrečių veiksmų, tai yra apsikeitimo kaliniais ir taip pat deportuotų ukrainiečių vaikų grąžinimo namo. Tačiau visgi buvo ir daug kritiškų nuomonių dėl šios vadinamosios Dzupi taikos misijos ir kai kuriuose žiniasklaidos priemonėse buvo pabrėžiama, kad taika negali būti pasiekta be teisingumo. Todėl šio vizito rezultatai buvo apibūdinami kaip nuviliantis ir migloti, nes nebuvo pasiekta jokių konkrečių susitarimų ir juo labiau, kad popiežiaus taikos pasiuntinį aukščiausių Rusijos vadovai ignoravo ir su juo nesusitiko.
Neringa, noriu taip pat paklausti, būtent kaip vertinami Italijos žiniasklaidoje, Vatikano spaudoje rezultatai. Ar jie teikia kažkokių apčiupiamų rezultatų, ta prasme teikia vilties situacijas kažkokias gerinti. Yra įvairiausių nuomonių. Vieni teigia, kad Volodymyras Zelenskis, su kuriuo, kaip minėjai, buvo susitikęs kardinolas prieš mėnesį, yra pats prašęs tarpininkauti. Kiti cituoja kitus Ukrainos pareigūnus, kurie sako, mums jokio tarpininkavimo nereikia, nes mes netikime Rusiją, ji ne vieną kartą yra pavedusi. Kaip apie tai kalba Italijos žiniasklaida? Na, iš tiesų, Italijos žiniasklaida taip pat prisiminė ir visiškai neseniai įvykusi Volodymyro Zelenskio vizitą Italijoje ir Vatikane. Jis taip buvo susitikęs su popiežiumi Pranciškumi ir kalbėjosi asmeniškai. Na, ir tuomet jis buvo pasakęs, kad na, nereikia Ukrainai tarpininkų, kad Ukraina nori tokio taikos plano ir savo sąlygų taikos sąlygų, kad priims tokį taikos planą, dėl kurios sąlygų spręs jį pati. Na, tačiau popiežius visada pabrėždavo, kad na, jis yra pasiryžęs tarpininkauti ir pasiryžęs padėti siekti taikos. Ir dabar po šio vizito buvo sakoma, kad iš tikrųjų ta taika negali pasiekta būti taip greitai, kad na, Dzupi vizitas, kaip ir minėjau, Vatikano žiniasklaidos teigimu buvo vaisingas, tačiau nors ir nepasiekta konkrečių susitarimų, tačiau teigiama, kad mažai žingsniais jis gali padėti atverti dialogą. Tačiau, kaip ir dar kartą sakau, ne visi sutiko su tokio nuomonė ir sakė, kad na, iš tikrųjų reikia siekti teisingumo visų pirma ir tą patvirtino ir Italijos premjerė Giorgia Meloni. Ji vertindama šį vizitą buvo ganėtinai skeptiška ir pabrėžė, kad Italija rėmė šią misiją, kurią atliko kardinolas Matteo Zuppi, tačiau pabrėžė esantį įsitikinusi, kad na, turi būti pusiausvyra visų pirma, tai kad turi būti paremta pusiausvyra, teisinga pusiausvyra, tai reiškia, kad na, ji nereiškia nuolaidžiavimo ir kad siekiant taikos visų pirma turi būti sustabdyta Rusijos invazija. Aš dėkoju tau, Neringa Budrytė, Lietuvos radijo bendradarbė Italijoje, o čia su manimi studijoje yra religijos apžvalgininkas Giedrius Tamaševičius. Sveiki. Sveiki. Pone Tamaševičiu, iš tiesų, tarptautinėje žiniasklaidoje ir netgi kiek mačiau komentarų ir diskusijų Lietuvoje, tarkim, socialiniuose tinkluose, kardinolo susitikimas su patriarchu Kirilu nekelia tokių diskusijų, kiek su būtent Rusijos vaiko teisių kontrolierė Marija Alvova Belova, kuri pati publikavo susitikimo nuotraukas, kalbėjo apie tai, kad būtent galbūt krikščioniškos vertybės padės rasti bendrą kalbą, bet tai yra žmogus, kurį tarptautinė bendruomenė įtaria karo nusikaltimais. Ar tai yra tikrai tas asmuo, su kuriuo popiežiaus pasiuntiniui reikia susitikti? Žinoma, sunku vertinti, nežinant visų aplinkybių, jos, ko gero, apie jas galbūt sužinosime vėliau, bet man regis šitoje situacijoje pagrindinis tikslas ir matyti ir popiežiaus buvo misija, tikslas gelbėti vaikus, siekti, kad būtų sugražinti ukrainiečių vaikai ar tarpininkauti dėl to. Ir šiuo požiūriu net ir ta kaina, kad nesvarbu, su kuo susitiksim, svarbu, kad būtų siekima to tikslo. Aš taip galėčiau nebent tai suprasti ir įsivaizduoti. Jeigu istoriškai žiūrėtume, nes šiame kare kol kas kažkokių realių, tarkim, Vatikano turbūt indėlio rezultatų negalime apčiuopti, kaip ir turbūt absoliučiai niekieno indėlio, nes Rusija kol kas į jokias turbūt kalbas ir į proto kalbas ar net ir religinės kalbas nesileidžia. Istoriškai žiūrint, ar katalikų bažnyčiai ir jos atstovams yra pavykę pasiekti didelių svarbių pergalių panašiose konfliktuose arba humanitarinėse tokiose situacijose? Veikiausiai, jeigu kalbėtumėm apie tokias didelės misijas, tai galima prisiminti pirmojo pasaulinio karo pabaigą, ten popiežius Benediktas 15 buvo ėmęsis tokios sutaikymo misijos, ji nebuvo sėkminga. Galima galvoti ir apie antrąjį pasaulinį karą praeito šimtmečio pabaigą. Nebūdavo paprastai tos taikdariškos misijos sėkmingos, nors be abejo popiežiai nuosekliai laikydavosi principo, kad svarbiausia yra taika, žmonių gyvybių saugojimas ir su
sutarimo kelio ieškojimas. Humanitariniai dalykai tai yra jau kas kita ir be abejo čia daug galima paminėti ir kitų ir sėkmingų tų projektų. Bet vis dėlto ir šitas vizitas, jisai man atrodo matytinas yra tame taikdariškos misijos kontekste ir gal ir net suprastinas paties popiežiaus Pranciškaus santykyje, požiūryje į visą tai, ir kas gal mus neretai gluminamės. Įsivaizduojame, kad na, turėtų būti popiežius atstovauti tai pozicijai, kuri mums yra artima, bet dažnai paminima, kad na, šiandien Romos popiežius atstovauja ir tai pasaulio daliai, kurio didžioji dalis katalikų negyvena Europoje ar vakarų pasaulyje, ir tas santykis yra kitoks. Taigi, man atrodo, kad svarbu šiuo atveju, kad popiežiaus misija tęsiasi veikiausiai, bet kaip, žinoma, mes nežinom. Ar žvalgininkai pamini tokį dalyką, kad apskritai tiek Rusija kaip toksai pasaulio politikos centras, Maskvos ortodoksų patriarchas, jie yra tokios šiuo metu visiškai personos non grata. Niekas su jais nepalaiko jokio ryšio. Tai čia toksai žingsnis, galima sakyti, iš Vatikano pusės, na, mes vis tiek siekime to dialogo, siekime, kad būtų galima pradėti kalbėtis, kad ieškant tos vilties to kelio. Ir galbūt dar svarbus momentas, galvojant apie ateitį, bus gal kitas prezidentas, bus kitas patriarchas, reiks bendrauti. Ir aišku, dar labai svarbu, katalikų bendruomenė Rusijoje, ką labai sveikino vietos katalikai, tą atvykimą jiems jis yra be galo svarbus. Mes suprantame, kad dabartinėmis sąlygomis iš tikrųjų jų likimas realiai kabo ant plauko. Jie taip pat yra izoliuoti kaip ir tarptautinės bendruomenės, turbūt ne savo norų, kaip ir absoliuti visuma Rusijos. Šis susitikimas labai dažnai buvo kalbama, kad tai yra ne politiniai susitikimai ir kalbama ne politikų, o Jėzus kalba. Tai buvo kalbama ir iš Vatikano atstovų, ir patriarchas Kirilas panašų naratyvą kartojo. Ir vis dėlto tai nėra atsitiktinis pasiuntinys. Tai yra Bolonijos arkivyskupas, aukštas pareigas, užimantis tiek Italijoje, bažnyčioje, bet tai yra taip pat na, ir tam tikrą diplomatinę patirtį turintis vyskupas, kurio pastangomis buvo baigtas civilinis karas Mozambike. Matyt, tai yra svarbu. Naiviai tikėtis, kad siunčiamas bet koks žmogus, bet tos diplomatinės ir politinės patirties nereikėtų taip manyti. Man atrodo, kad kardinolo Mateo Zupė atveju ir tas buvo justi tiek jo susitikimuose Kijeve, tiek ir matyti Maskvoje ta tokia nuolankumo pozicija išeities. Ir tai yra ne iš galios pozicijų, net nesakant, ką jis ir teigia. Mes neturime taikos plano, mes matome, kad šiuo metu apie tai kalbėti nerealu, bet mes turime troškimą, kad liautųsi smurtas. Ir tas nuolankumo pozicija, jis turi savo kainą. Ukrainoje jisai susitiko su prezidentu, jisai nuvyko į Bučą, tas neliko nepastebėta Maskvoje ir jų propagandinė žiniasklaida labai plūdos ir piktinos ir sako, mums Vatikano plano tokio nereikia, jeigu jis nuvažiavo į Bučą, tai mums viskas aišku, jis tarnauja ukrainiečiams, vat ir tokios nuostatos ir galbūt net ir tas tai, kad jisai nesusitiko su kažkaip aukštesnio rango valstybės veikėjais parodo tą tokį santykį, šaltesnį santykį iš pačios Maskvos pusės. Bet paties kardinolo šiuo atveju svarbiausia yra misija. Ne jo kažkoks statusas, bet per tą tokį nuolankumo kelią, ką dažnai Romos katalikų bažnyčia ir taiko, tiek ir ekumeniniam dialogė, tai yra žengti pirmąjį žingsnį, ištiesti pirmiems ranką. Ir vis dėlto ta nuolankumo pozicija, pirmas žingsnis, santykė su Rusijos propaganda. Ar negali būti, kad vakarai, kuriuos vis tiek turbūt Romos katalikų bažnyčiai yra jos simbolis, vertybinė prasme, požiūrio prasme, liks apgauti, liks, kaip ir minėjau, Ukrainos prezidento atstovas yra pasakęs, mes netikime jokiais tarpininkais ir derybininkais, nes Rusija net ir duoto žodžio nesilaiko.
Čia yra ta tokia kritinė pusė šito klausimo, į kurį kai kurie ir tyrėjai įvardyja kaip Vatikano diplomatijos tam tikrą trūkumą, kurį lėmė pastarųjų dešimtmečių tikrai artimas bendradarbiavimas su ekumeninis bendradarbiavimas su Maskvos patriarchatu, Rusijos ortodoksais ir tie santykiai labai yra artimi, labai gerai pažįsta vieni kitus ir tarsi atrodo viskas paprasta, aišku, ir tas tuo tarpu Ukraina yra mažiau pažįstama. Ir šiuo požiūriu atrodo, kad na, einama tais įprastais keliais, kuo buvo įprasta bendrauti, bet pamirštama ir į ką skaudžiai tikrai Ukrainų reaguoja taip pat ir katalikai, unitai pačioje Ukrainoje, matydami tą tokį nesupratimą jų situacijos, bet tuo tarpu labai didelį, ganėtiną tokį palankumą didesnį tai Rusijos pusės. Ir ypač, kai mes turime tą karo situaciją. Nebejotinai propaganda veikia, jinai yra gudri, jinai klastinga ir čia nori, nenori, ateina kartai susidaro tas tokio naivumo įspūdis. Aš dėkuoju Jums už šį išvalgas, religijos apžvalgininkas Giedrius Tamaševičius viešėjo mūsų studijoje. O mes tęskime laidą istorinė tema, istoriniu reportažu. Romėnų triumfas arba žygis. Senovės Romos religinė pilietinė ceremonija rengiama viešai atšvesti ir pašventinti karvedžio karinius pasiekimus po svarbios pergalės kare. Tokios iškilmingos ceremonijos vykdavo, tiesa, jau gerokai vėliau ir Vilniuje. Išduosiu paslaptį. Šią savaitę bus atkartota ta ceremonija, jos esmė, jos simbolika šiame reportaže. Sveiki! Aš noriu tikėti, kad jums tikrai yra ne kartą tekę matyti štai tokius vaizdelius, stebint filmus apie senovės Romą, kuomet karžygiai, valdovai yra sutinkami triumfo arkomis ir iškilmingai žygiais sugrįžę po garsių karo žygių. Pasirodo, štai tokios triumfo dienos akimirkos buvo ir čia Vilniuje, prisistatant valdovui arba į Vilnių atvykus kokios nors naujos religinės konfesijos vadovui. Apie tai, kokie čia triumfo žygiai būdavo, mes šiandieną kalbamės su valdovų rūmų istorike Ramune. Labą dieną, Ramune. Sveiki. Tai ar tikrai galima sakyti, kad Vilniuje buvo kažkas tokio panašaus, kaip mes galime matyti, pavyzdžiui, žiūrėdami istorinius filmus apie Romą? Tai taip, nes Vilnius kaip vakarų Europos kultūros dalis vis tik atliepia tas bendrasias europinės kultūros tradicijas siekiančias senovės Romos laikus. Ir triumfo eisenos iškilmingos įžygėtuvės į miestą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Vilniaus visuomeniai buvo artimos, žinomos, suvokiamos. Norint surengti triumfo įžygėtuvės ar triumfo eiseną, reikėjo pasiruošti, nes ši šventė turėjo aiškiai nustatytas taisyklės ir tvarką siekiančią senovės Romos laikus. Tai visų pirma buvo iškilmingas pasitikimas triumvatoriaus už miesto vartų, jos veikinimai, tuomet įžygiotuvės į miestą, procesija per visą miestą nuo miesto vartų iki pagrindinės jo centrinės dalies, iki pagrindinės šventovės ir valdovų rūmų su sustojimais. Tie sustojimai buvo vadinami mažieji triumfo vartai. Prie kiekvieno iškilaus objekto, prie kiekvienos bendruomenės ar tam tikrų objekto buvo statomi taip pat triumfą simbolizuojantis vartai ir ten vykdavo pasirodymai. Kad surinktumėm tą procesiją su visais jos elementais, kuri baigdavosi mišių aukojimu ir galiausiai įžengimu aidint salvėms iš pabūklų į valdovų rūmus, reikėdavo pasiruošti ir pastatyti. Reikėjo sukurti kūrinius, reikėjo nutapyti drobės, reikėjo sumastyti, kaip įrengti tuos vartus. Taigi pasirengimas tikrai buvo daug laiko užimantis dalykas. Triumfo žygis buvo skirtas tik tai miestiečiams pasirodyti, ar visgi turėjo ir kažkokia tai geopolitinė reikšmė jau ir kitiems kraštams? Triumfo žygis tai yra ta žinia, kurią neša triumfatorius ir visa valstybė. Tai yra svarbu ne tik miestui, bet ir visai šaliai ir parodymas tos didybės galybės. Miestas švenčia visą dieną, jį lydi giesmės, dainos, muzika, na ir žinoma tų karo trofėjų
demonstravimas. Jie veda suimtų žymiausius belaisvius, atkartodami tą antikos laikus siekiantį senovės Romos triumfatorių žygį, kada būdavo į Kapitolijų, iš Marso lauko atnešami ir sudėdami karo trofėjai. O ką šiomis triumfo dienomis veikdavo paprasti žmonės? Na, triumfas ir yra skirtas visiems. Susirinkę gausus miestiečiai stebėdavo triumfo procesiją arba triumfo įžygiotuvės, aplink buvo susitelkę cecho atstovai su savo vėliavomis, prekybininkai, pirkliai, visi jie stengdavosi prisistatyti valdovui ir tuose deklamuojamuose tekstuose, oracijose savo sveikinimo žodyje įsakyti savo lūkesčius. Ar buvo išgirstami tie lūkesčiai? Aš manau taip, jeigu valstybė klestėjo ir jeigu miestai augo ir jos ūkis gerovė kilo, tai vadinasi, valdovo politika buvo gera. Natūralu, kad ir valdovui reikėjo palaikyti santykius su miestais, įdant būtų pilnas valstybės iždas. Įdomu dar tai, kad pati triumfo eisena, ji dar buvo, na, ir su tam tikru irgi pataikavimu iš dalies publikai, nes yra žinoma užfiksuotų dalykų, kad buvo mėtomi pinigėliai susirinkusiesiems, tam, na, patenkinant net ir tuos pačius vargstančiuosius mažulėlius, kuriems galbūt kažkoks nepriteklius ar taip gyvenimas sunkus buvo. Norėčiau, kalbėdama apie tą visuomenės požiūrį į triumfą, paminėti tai, kad net ir lietuviškai buvo prabylama sveikinant valdovą visomis kalbomis, kuriomis kalba ta valstybė ir tomis kalbomis, kurios žinomas ir naudojamas. Ir vienas išlikęs užrašytas tekstas, kuris siekia 16 amžiaus pabaigą, kaip sakoma prakalboje, dainos, giesmės kyla iš poilsio, kadangi turime daug vargų, tai mūsų daina yra trumpa. Bet vis tik lietuviškai buvo sveikinamas kunigaikštis kaip mūsų valstybės pagrindinis žmogus, siekiantis, na, Jogailos Gedimino laikus. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o jeigu Jūs norėtumėte irgi pamatyti triumfo žygį, tai Liepo 6 atvykite į Vilnių, į jo senamiestį ir tai galėsite pamatyti. Grįžtam į studiją. Ne tik atvykti į Vilnių, bet jeigu būsite kažkur kitur, tiesiogiai per LRT transliuosime ketvirtadienio vakarą visą šią iškilmingą istorinę ceremoniją, būtinai žiūrėkite. O visai netrukus mano kolegė Simona Vasiliauskaitė Jums praneš 15 valandos naujienas. Tęsime laidą ir kaip girdėjome žiniose, NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas lieka vadovauti aljansui iki 24 metų spalio, kadencija jo pratesta antrą kartą. Daugiau apie tai pasikalbėsime su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Sveiki, pone Kojala. Sveiki. Priežastis aiški, nepavyksta rasti įpėdinio. Išties, ir jau ne pirmą kartą, be abejo, matome, kad Stoltenbergas yra tas kandidatas, kuris tinka visoms valstybėms ir alternatyva jam surasti nėra taip paprasta. Tai buvo minima ne viena pavardė, bet aišku, pats kandidatų sąrašas savaime yra trumpas, nes iš esmės į šią poziciją gali pretenduoti, na, tik tai buvę valstybių vadovai, galbūt su tam tikromis išimtimis vyriausybių ministrai, bet daugiausiai tai be abejo arba prezidentai arba ministrai pirmininkai, tai sąrašas yra labai nedidelis ir tame sąraše esantys ir minimi kandidatai, jie turėjo vienokių ir kitokių silpnybių, dėl kurių tas konsensusas ir nebuvo pasiektas. Ir turbūt nėra pats geriausias scenarius ir pačiam Stoltenbergui, kuris nekartą yra minėjęs, kad jau norėtų trauktis iš pareigų, bet vis tik tai... Buvo jau ir kitą darbą radęs. Iš ties, jau ieškojas ir kitos karjeros statelis, bet akivaizdu, kad jo atsakomybė NATO yra labai didelė ir visi jo pasitikė. Turint omenyje kontekstą, karas irgi sunkinanti aplinkybė, keičiant tokios svarbios organizacijos kaip NATO vadovus, tie metai ką galėtų keisti ir kaip manote, ar per juos mes galim labai tikėtinai išgirsti labai naujų, tarkim, pavardžių, ar vis dėl to, tarkim, Estijos ir Danijos premjerės tarp kandidačių, vien todėl, kad, na, yra teigiama, kad jau moteriai metas patikėti šią instituciją, išliks tarp tų favoričių.
Jūs ko gero liks tarp kandidačių, nes kaip ir minėta, tas sąrašas savaime yra trumpas, bet galbūt atsirastų ir naujų pavardžių. Žinome, kad kitas NATO viršūnių susitikimas vyks Jungtinėse Amerikos valstijose, tai savaime pridės tam tikro simbolizmo, NATO minės 75-asias metinės, be to, jeigu tai prezimuotume, kad vyks kitų metų pavasarį, nes kadencija buvo pratesta vieneriems metams, tai žinome, kad vyks ir tam tikrų politinių ciklų įvairiose Europos šalyse. Na, toje pačioje Ispanijoje rinkimai vyks labai greitai iš karto po NATO viršūnių susitikimo. Europoje, visoje Europoje vyks Europos parlamento, taip pat ir komisijos vadovybės rinkimai. Aš tam tikrą prasme referuoju čia Europos komisijos vadovę Ursula von der Leyen, kuri taip pat buvo minima kaip galima kandidatė, nors be abejo jos ko gero komanda mano bent jau kol kas, kad jį liks būtent Europos komisijos vadovės poste arba bus favoritė šioms pareigoms. Tai tam tikrų pokyčių arba naujų pavardžių tikrai gali atsirasti, bet aišku, jų nebus labai daug. Keliaukim prie svarbios temos. Savaitė. Po savaitės didysis įvykis, didžiosios permainos ir sostinės gyvenime Vilniaus NATO viršūnių susitikimas ir lygiai savaitę pasaulio alijanso lyderiai, pasaulio politikai turi išspręsti Švedijos klausimui. Pone Kojala, ar tai yra realu? Šiuo atveju palaužti ne tik Turkiją, bet dabar jau ir Vengriją dėl šio šalies pakvietimo būti NATO nare. Išties laiko labai mažai. Jeigu tikėtumėmės, kad pavyks Švediją pasveikinti kaip pilna vertę NATO narę viršūnių susitikime Vilniuje, tai iš esmės to laiko beveik ir nebėra, viskas turi spręstis artimiausiomis dienomis. Tai viltis dar nėra sužlugusios, kad yra įmanoma tas procedūras įgyvendinti, jeigu atsiras politinė valia. Na, mes nebijojom, jeigu Erdoganas pasakytų taip, visi teisiniai techniniai procesai Turkijoje tikrai būtų išspręsti labai greitai ir būtų labai sunku įsivaizduoti, kad Vengrija nesurastų išeities. Bet vis tik tai, ko gero, nemaža dalis stebėtų ir toje pačioje Švedijoje pripažįsta, kad turbūt realiai variantas, kad žodiniai sprendimai gali būti priimti NATO viršūnių susitikime Vilniuje. Kitaip tariant, galbūt tas proveržys galėtų įvykti čia, pačias procedūras, ratifikaciją atidedant jau po viršūnių susitikimo. Bet vis dėlto vilties neprarandama, nes turbūt neveltui tie susitikimai. Rytoj Joe Bideno susitikimas su Švedijos premjeru, ketvirtadienį Turkijos ir Švedijos užsienio reikalų ministrai su NATO generaliniu sekretoriumi. Kokie tie svertai pakeisti Turkijos poziciją, šiaip jau turint omenyje, kad kontekstas nėra geras. Tai, kad Švedijoje vėl buvo sudegintas Koranas, tą plyšį turbūt tik dar labiau susiaurino. Taip, emocinis fonas tikrai nėra palankus, bet mes taip pat suprantame, kad tai nėra vien Švedijos ir Turkijos klausimas, tai labai stipriai susiję ir su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Turkija gana aiškiai reikalavo Jungtinių Amerikos valstijų perduoti į F-16 naikintuvus, amerikiečiai neskuba to daryti dėl įvairių priežasčių, kurios visiškai nėra susijusios su Švedija, bet taip pat tapo tai susietas tam tikra prasme klausimas su būtent šios šalies narystės ratifikavimu. Tai tas susitikimas Švedijos premjero su Joe Bidenu be abejo gali būti papildomas impulsas gauti signalą iš Jungtinių Amerikos valstijų Turkijai, kad na, sprendimai turi būti priimami. Susitikimas tarp užsienio reikalų ministrų na, galbūt leistų anonsuoti, jeigu vyktų tas proveržis, bet kaip jūs ir minite, na, tas galimybių langas tikrai užsiverinėja ir tiesiog laiko atidėti nebėra. Jeigu vis dėlto pavyktų susitarti, paminėjau Vengriją. Jie yra pasakiusi, kad šį klausimą balsavimą nukelia iki rudens. Tik formalumas liktų vengrus perkalbėti būtų gerokai paprasčiau? Vengrija jau ne vieną kartą yra pasakiusi datą, kada vyks balsavimai, beje, tai galiojo ir Suomijos narystės sertifikavimo procedūrai, visi ją atidėliodavo ir galiausiai tas sprendimas būdavo priimtas. Bet mano konsensusas yra tas, kad Vengrija neliks paskutinė valstybė, bent jau ilgai, kuri blokuos Švedijos priėmimą į NATO. Kitaip tariant, kol yra Turkija, tol Vengrija taip pat neskuba priiminėti šių sprendimų, tam tikrą prasme taip pat spausdama Stokholmą dėl su NATO nesusijusių klausimų. Pirmiausiai tai dalykai susijęs su Švedijos kritika Vengrijai dėl teisės viršenybės principo Europos Sąjungoje ir panašių dalykų, bet jeigu vis tik tai Turkija žengtų tą žingsnį, ko gero Vengrija sektų iš paskos. Pone Kojala, susirinks viso alijanso šalių vadovai čia Vilniuje ir yra tam tikrų įdomių rokiruočių, galbūt netikėtų požiūrio pasikeitimo kampų ir čia kalbama apie Prancūziją, kuri labiau priartėjusi prie Baltijos šalių požiūrio ir pozicijos, kaipgi Ukraina turi artėti prie NATO, negu pavyzdžiui, kokią poziciją siunčia pasauliui Vokietija. Kodėl taip atsitiko? Makrono laikysena tikrai keičiasi. Mes atsimename jo kalbėjimą apie tai, kad Putinas galbūt neturi būti pažemintas ir tai jau buvo po visapimančios invazijos pradžios. Jis labai atsargiai vertino ir Ukrainos galimybės stoti į alijansą, bet dabar panašu, kad konsensusas Paryžiuje tarp sprendimų priėmėjų skaitant prezidentą yra tas, kad turi būti tiesiama NATO ranka Ukrainai, nes tai yra labai stiprus svertas spausti Rusiją. Kitaip tariant, jeigu Ukrainai užveriamos durys arba sakomas, kad jos gali būti
atveriamas tik tai pasibaigus karui, tuomet be abejo prarandamas vienas iš veiksnių, kuris gali pakeisti vieną ar kitą prasme Kremliaus elgesį. Vokietija, kur kas atsargesnė ir ko gero vokiečiams yra sunku irgi suprasti, kaip taip greitai Makrono nuostatos gali pasikeisti, nes dar visai nesiniai atrodo, kad būtent Paryžius ir Berlynas yra patys atsargiausi. Dabar prie atsargiausių gretų turbūt priskiriame Vokietiją, gal tam tikra prasme kai kuriais aspektais į Jungtinės valstijas, bet nebe Prancūziją. Pone Kojela, tai yra tikrai labai svarbus abu klausimai Vilniaus NATO susitikimui ir jo sėkmei turbūt matuoti. Ar galima teikti, kad jeigu net ir Vilniaus viršūnių susitikime Turkijos, pavyzdžiui, pozicijos nepavyktų pakeisti ir jeigu Ukraina lieka na, su nepatenkintų noru labiau aiškiau konkretizuoti jos ir NATO ateitį, Vilniaus viršūnių susitikimas bus nesėkmingas? Iš tiesų yra turbūt trys elementai. NATO stiprėjimas viduje, regioniniai gynybos planai, Švedija, Suomija, be abejo, Suomija jau sveikinsime kaip valstybė narė pirmą kartą samite, na ir galiausiai Ukrainos klausimas. Tai be abejo, jeigu bendu iš jų na, vertinti neigiamai, nepavyksta pasiekti progreso, be abejo, ir viršūnių susitikimo galutinį rezultatą nukentės. Bet vis dar yra savaitė ir prognozės nėra vien pesimistiškos, tikrai yra ir postumį į priekį, tad mes turbūt tikėsimės, kad ir paskutinė akimirka jau bus. Juolab, kad istorija rodo, jog pačių susitikimų metu įvyksta taip pat įvykių. Taip, pats susitikimas nėra tik formalumas, lyderiai kalbasi ir gali pakeisti tam tikras formuluotės. Aš dėkuoju Jums, Linas Kojala, Rytų Europos studijų centro vadovas. Turbūt kitą savaitę, po savaitės mes Jūs taip pat matysime, daug kalbinsime, daug, nes iš tiesų be precedentės svarbos įvykis laukia mūsų. Mes tam įvykiu ruošiamės ir toliau Jūs supažindiname su NATO viršūnių susitikimo temomis, svarbiausiomis temomis ir alijansos gynybos planuose didelis dėmesys. Ir šiaurį. Nors šiaurės šalių posūkis į NATO alijansui strateginis lūžis, Rusija regione pasitelkė hibridinės priemonės, šnipinėja ypatingos svarbos objektus, o šylančioje tolimojoje šiaurėje, Arktyje, Maskva išlaikė ir svarbiausius pajėgumus ore bei jūroje. Plačiau apie šiuos iššūkius šis reportažas. Didžiausias ir moderniausias Amerikos lėktuvnešis Oslo fjorde, Norvegams Geraldas Fordas ir įdomybė ir didžiausio sąjungininko žinia. Jei Norvegija ir Amerika treniruojasi, tai ir ginsis kartu. Esame vieningi, kartu treniruojamės, tad Norvegija nėra viena. Ne tik lėktuvnešio vizita šį pavasarį, bet ir dažnesnės pratybos. Į šiaurę krypsta visų akys, sako patys šiauriečiai. Suomija ir Švedija keičia savo pozicijas, žengia į NATO. O tai alijanso dėmesį šiaurės šalims tik padidino. Auga ir šiaurės svarba. NATO ir Europos komisijos vadovai kovą keliavo į dujų platformą Šiaurės jūroje. Rusijos energetikos eksportui sustojus, Norvegija tapo pagrindinę dujų tiekėją Europai. Matėme, kaip prezidentas Putinas bandė išnaudoti energiją kaip ginklą karo Ukrainoje akivaizdoje, bet norvegiškos dujos padėjo į tai atsakyti. Putinui nepavyko. Bet Putinas turi ir kitų ginklų. Jei šiaurės energetikos ištekliai svarbesni, didesnės čia ir grėsmės. Skandinavijos žurnalistų tyrimai šiemet atskleidė visą Rusijos šnipų tinklą. Pavyzdžiui, aplink vėjo jėgainės ir kitus objektus plaukiančius vaiduoklių laivus, išjungusius ryšį, saugomus ginkluotos apsaugos. Per pastaruosius metus šiaurės šalys išsiuntė Rusijos žvalgybininkus, dirbusius po diplomatinę priedangą, skelbė apie šnipinėjimą, pavyzdžiui, šalia oro uostų, ar kalbėjo apie greta valstybių krantų pasirodančius Rusijos laivus vaiduoklius, renkančių žvalgybą apie karinius bei ypatingos svarbos objektus. Apie Rusijos grėsmės čia kalbėta kaip nieka daug. Supratimas apie tokius Rusijos veiksmus išaugo, pasikeitė ir požiūris. Bet jei paklaustumėte žvalgybos, Rusija taip elgėsi visada. Pasikeitė ne tik požiūris. Šiaurė stiprina svarbiausių objektų apsaugą. Svarsto planus po NATO sparnu steigti bendras oro pajėgas. Nors ne vieno šalių gynybos biudžetas nesiekia 2% BVP, pajėgumus žadama stiprinti, kad ir Danijoje, kur mainais į išaugusį gynybos biudžetą atsisakyta nedarbo dienos. Galima kalbėti apie šiaurietiškai Zeitenwende ir pabudimą. Danijoje turime NATO ir milžiną Daną, tai senas vikingas tūnantis Kronborgo pilies požemiuose. Jei Danija būtų užpultais, pabustų ir griebtųsi vikingo kalavijo, kad apgintų Daniją. Bet dabar viskas pasikeitė, visko nebepatikime tik milžinui Danui.
Pokyčiai šiaurėje prasidėjo dar iki Rusijos invazijos į Ukrainą. Pavyzdžiui, Norvegija šiaurės teritoriją sąjungininkams labiau atvėrė dar prieš 2 metus. Tada pirmą kartą šalyje pasirodė Amerikos strateginiai bombonešiai. Išlaikyti alijanso buvimą tolimoje šiaurėje viena svarbiausių Norvegijos užduočių. Arkčiai ir Šiaurės Atlantui atskiri NATO gynybos planai. Sparčiausiai šylančiame regione tirpstantis ledas atveria išteklius ir naujus prekybos kelius. O Rusija į jį siunčia ne tik ledlaužius. Naujų ar atnaujintų karinio objektų apie 500. Arkties brigada gal ir nukraujavo Ukrainoje, bet laivynas ir oro pajėgos lieka. Rusijos kariuomenės Arktyje vis daugiau, ypač jei kalbėtume apie povandeninius laivus, tolimojo nuotolio bombonešius. O šiauriai kaistant, kalbamasi mažiau. 8 Arktijos šalis jungusi taryba po Rusijos invazijos nebeveikia. Oficialiai nebendradarbiaujama. Priėmusi pirmininkavimą, Norvegija rūpinsis techniniais klausimais, kontaktais. Rusija nebus kviečiama. Bet būtent tolimojoje šiaurėje NATO rūpestis jau ne tik Rusija. Poliarinio rato forume NATO generolas įspėjo ir dėl Kinijos. Ir iš jos ambasadoriaus sulaukė kaltinimų arogancija ir paranoja. Į Arktį rengianti ekspedicijas, investuojanti, Kinija save vadina valstybę šalia Arkties ir neslepia norinti per šiaurę pasiekti Europą. Saugumas įspėja Lietuvos gyventojus nevykti į Baltarusiją. Esą šio šalies žvalgyba veikia vis agresyviau. Tačiau iš Vilniaus autobusų stoties reisų į Minską net daugiau nei į Lietuvos kurortus. Kasdien, kas valandą į Minską važiuoja pilni autobusai. Viena tokių išlydėjo kolegė Reda Gilytė. Lietuviai į priešišką kaimynę neretai vyksta prekių ir paslaugų, bet tranzitu per Vilnių į Baltarusiją atostogų vyksta ir užsieniečiai. Iš Vilniaus autobusų stoties į Minską autobusai išvyksta kone kas valandą ir beveik visi autobusai būna pilni. Kalbinti gyventojai sako, vykstantis pas draugus ir netgi iš Prancūzijos ar Vokietijos atvyksta į Vilnių, kad po to galėtų pasiekti Minską. Tiesiog vykstu palsėti, aš pats iš Vokietijos. O kodėl pasirinkote šią šalį, nebijote? Ne, ten turiu draugų, todėl ir pasirinkau. Iš Prancūzijos nėra jokių skrydžių. Dėl politinių įvykių visus lėktuvus atšaukė ir tai labai veikia žmonių nuotaikas. Deja, mes šito nesirinkome. Mes turėjome laisvų dienų, tad tiesiog vaikščiojome. Tiesiog atvykote pažiūrėti Vilniaus? Taip, mes ne pirmą kartą, dažnai atvykstame. Ar patogu autobusu? Tiesą sakant, nelabai, anksčiau buvo geriau. Kai buvo traukiniai, greičiau važiuodavome, dabar ilgai sugaištame pasienyje. Autobusu patogu važiuoti, tik labai ilgai reikia laukti pasienyje. Čia paskutiniu metu ilgai tenka laukti? Manau, kas kart vis ilgiau, nežinome, kaip bus šiandien. Šiai dienai tai yra vasara, tai žmonės keliauja, padidėjęs srautai yra važiavimai. Kitas dalykas, mes sutrumpinom Kijevo maršrutus iki Minsko, nes tranzitu mes negalim pravažiuoti iki Kijevo, tai tie maršrutai yra sutrumpinti iki Minsko. Ir likę, aišku, senieji maršrutai Vilnius-Minskas, kur važiuoja žmonės šiai dienai vasarą. Mes kol kas nesvarstum to uždarimo, ta vyksta keliavimas žmonių vyksta ir iš Ukrainos atvažiuojantys žmonės patenka į Lietuvą. Baltarusijos daugiausia surišta su darbais, šiuo metu gal ir su atostogom surišta važiuoja žmonės patostogauti čia. Judėjimas yra šiai dienai. Na, aš matau iš tiesų, tu maršrutų vos ne kas valandą po autobusą, ar jie užsipildo? Įvairiai yra, vieni užsipildo, kiti mažiau važiuoja, nu toks būna iš to galo daugiau važiuoja, judėjimas šiai dienai jis yra. Bet tai būtent žmonės dėl darbų, dėl darbo Lietuvoje, vilkikų vairuotojų yra keliaujančių, yra pas giminės atvažiuojančių. Tai vasara yra, tai pats sezonas. Ar nėra šiek tiek vairuotojams galbūt baimės kažkokios, ar kažkokių imatės, nežinau, papildomų apsaugos priemonių dėl situacijos dabar? Ne, kol kas tie visi važiavimai yra, jis išvažiavo ir grįžo tą pačią dieną. Nėra ten atliktų ten nakviniai. Vienas yra maršrutas, kuris lieka nakvinį. Mes ir iki į Lvovą važiuojam, tai vairuotojai irgi rizikuoja ten važiuodami. Bet mes atliekam keleivių vežimą, mes turim pareigą keleiviams suteikti tą galimybę. O dabar jūs pas mus esat pačiam pike tarptautinių pervežimų, kada žmonės važiuoja atostogauti.
kiti važiuoja dėl iš darbų grįžta namo taip toliau. Tai čia tas maršrutai yra, kaip minėjau, nuo seno padaryti ir jų tiesiniai yra iki Varšuvos, iki Gdansko važiuoja, į Rygą, Taliną važiuoja. Čia judėjimas visas bendras maršrutų tinklas. Dabar iki rugpjūčio pabaigos bus keleivius rautas, o po to užsidarys, liks tik darbuotojai. Ir dar aš girdėjot, kad prie muitinės reikia dabar ilgiau, ar sako vairuotojai, ką nors, kad ten... Jo, prie muitinių užtrunka, bet tai pasienio tarnybos atidžiai patikrina kiekvieną keleivį, tai iš tikrųjų jaučiasi ta sustiprinta kontrolė nuo pat pradžios, kada prasidėjo, tai visą laiką sustiprinta pasienio pasų kontrolė, muitinės kontrolė, tenka užtrukti. Mes tęsime laidą ir studijoje vieši gamtininkas Almantas Kulbis. Sveiki, pone Almantai. Labadiena. Su jumis šiandien kalbėsime apie lietuviškus įvairiausių organizmų, augalų ir kitų gyvų sutvėrimų, gyvų organizmų pavadinimus. Įprastai mokslininkai vadina dažniausiai, tarkim, augalus lotyniškais pavadinimais. Kuo svarbu, kodėl svarbu yra turėti ir tuos lietuviškus atitikmenis? Turbūt todėl, kad galėtume pavadinti visi kažkaip tai, kas gyvena, auga Lietuvoje. Ir pavadinimas, jisai iš viso kiekvienam gyvam organizmui pavadinimas yra svarbus tuo, kad atskirti nuo kitų. Pasaulyje yra didžiulė įvairovė ir todėl, na, sakykime, pavadinimas yra panašiai, kažkoks panašumas į žmogaus vardą ir pavardę, tačiau dažniausiai tai yra daiktavardis ir būdvardis. Ir tokiu būdu tiek lietuviškai, tiek lotyniškai vadinama daiktavardžiu ir būdvardžiu. Tačiau žmonių galima rasti identiškų. Pavyzdžiui, aš nežinau, Jonų Kazlauskų Lietuvoje turbūt yra nemažai. Na, o štai... Bet kurio gyvo organizmo pavadinimas yra unikalus. Jis yra vienas, vienintelis tokiu vardu. Ar tas lietuviško atitikmens ieškojimas šiaip jau turėtų būti gana sunkus procesas? Kas tai daro? Jis ir yra nelengvas ir tai daro specialistai, kalbos specialistai pirmiausiai bendraudami su tam tikrų sričių specialistais. Ir valstybinė lietuvių kalbos komisija turi pakomisijas, kuriuose nagrinėjama, na, sakykime, tam tikros organizmų grupės. Ten dirba ir entomologai, ir botanikai, ir įvairių kitų grupių specialistai. Ir jie kuria pavadinimus. Ir pirmiausiai, aišku, na, visiems sukurti pavadinimus tikrai būtų neįmanoma, nes vien Lietuvoje gyvena ne mažiau kaip 30 tūkstančių įvairių skirtingų organizmų. Tai tiek žodžių būtų sunku išmokti bet kuriam ne tik gamtininkui, bet ir iš viso žmogui. Na ir derinama, žiūrima, kad atitiktų lietuvių kalbos darybos principus, kad atitiktų lietuvių kalbos taisyklingumą. Na ir pavadinimai kuriami. Dažnai, jeigu manoma, kad gali būti organizmas pavadintas, na, tiesiog panašiai, kaip lotynų kalba skamba, tai nebijoma ir mokslinių vardų, lotyniškų vardų, ir tik tai jie yra sulietuvinami ir pridedamas lietuviškas būdvardis. Arba turbūt kitose šalyse atitikmenys, nebūtinai galbūt lotynų kalbos žodžiai, bet ir kitų kalbų turbūt kažkaip panašiai skambantys. Kitų kalbų rečiau, nes pirma žiūrima mokslinis vardas, o paskui, na, jau tos kitos kalbos, sakykime, ten anglų ir kaimynės. Ar dažnai nutinka taip, kad mokslinis, tarkim, lotyniškasis pavadinimas nieko bendro neturi su kažkokiu archaišku, dar protėvių duotu pavadinimu ir kaip tuomet elgtis, kurį variantą rinktis? Na, galbūt pavadinimai, kuriuos mūsų protėviai sukūrė ir netgi kaimyninėse kalbose pažiūrėtume, pavyzdžiui, beržo pavadinimas, jis beveik visom kalbom, tai ta pati žodžio šaknis yra. Tai tokie vardai sukurti seniai, nes tie augalai buvo svarbus, reikalingi ir jų pavadinimai išliko. Bet ką daryti, kai tie augalai, ar ne tik augalai, bet ir gyvūnai, grybai, susidomėta jais visai neseniai. Pavyzdžiui, štai pas mus pateko kažkoks invazinis augalas ir jiem reikėjo sukurti pavadinimus. O kai kurių mes, na, jie nuo seno gyveno mūsų Lietuvoje, bet tiesiog, na, pavadinimų jie neturėjo, nes nebuvo svarbus ar kažkam tai įdomus. Pavyzdžiui, jeigu paukščių, mes turime netgi visų pasaulio paukščių vardus sukurtus lietuvių kalba, kur galim tik tolimuose kelionėse pamatyti, tai kai kuriuos smulkius, pavyzdžiui, vabzdžius, na,
gamtininkai, kurdami šiek tiek ir humoro jausmo, šiek tiek ir, na, pavyzdžiui, kaip galima nesusidomėti blake, kurios pavadinimas žiaurioji skert blake. Tai iš karto kelia susidomėjimą. O tai yra vertimas? Ar tiesiog taip sugalvojo kalbininkai pavadinti? Sugalvojo kalbininkai. Ar būna atveju, kai tarkim mokslo bendruomeniai neprigyja kalbininkų sukurtas terminas lietuviškasis pavadinimas ir jie ir toliau vartoja arba kažkokį vertalą galbūt, arba tą lotynišką atitikmenį? Tradicijas mes turim lietuviškų vardų kūrimo gana senas ir tarkim augalų Jurgis Pabrėža pradėjo kurti 200 metų, prieš 200 metų lietuviškus augalų vardus. Ir įdomu tai, kad kai kurie labai prigijo ir šiandien vartojame ir, pavyzdžiui, raičinas, pievų žolė, kurį daugelis bent jau girdėjo ar matė. Tačiau yra ir tokių, kur neprigijo ir juos dabar panaudoja, na, sakykime, kai kurių kerpsamonių labai mažai kam žinomų smulkių augalų vardus. Tiesiog gamtininkai panaudoja, kai reikia ieškoti naujoms gentims, naujom grupėms ir pavyzdžiui, grybų, taip pat pavadinės buvo Pabrėža. Ir gamtininkai dabar labai aktyviai kūrė grybų pavadinimus ir štai panaudoja tą lopį, kurį kažkada tai kūrė. Ar galima teikti, kad to darbo vis daugiau, nes įvairiausių naujų rūšių, naujų, pavyzdžiui, vaisių kokių nors mūsų prekybos centruose vis daugiau, vadinasi, jiems reikia sugalvoti lietuviškus atitikmenis? Be abejo, tenka, nes pažiūrėkime, prekybos centrai, farmacija, na, labai daug vietų, kur atsiranda vis naujų augalų. Gėlynai, pavyzdžiui, įvežama kasmet vis naujų augalų. Ir žmonės kartais vadina vis savaip, bet kad būtų galimybė žinoti, apie kurį tiksliai organizmą kalbama, jam reikalingas lietuviškas vardas. Aišku, gamtininkai mano, kad nieko blogo, kad ir lotyniškai pavadinsime. Tačiau lotynų kalbos tarimą nekalba, o tarimą galima išmokti per porą pamokų. Tačiau vis tik tai lietuviškas vardas yra svarbus, nes tie organizmai įeis į mūsų, tiek organizmai į mūsų vartoseną, tiek ir tie pavadinimai ilgainiui taps mūsų kalbos dalimi. Ačiū Jums apie lietuviškus įvairiausių gyvų organizmų pavadinimus, atitikmenis. Jiems ieškomus iš lotynų kalbos kalbėjome su gamtininku Almantu Kulbiu. Tęsiasi maratonas keliu vėliavą už Ukrainą NATO. Bėgikai nešantys ukrainiečių karių perduotą Ukrainos vėliavą jau įveikė apie 800 kilometrų. Kolega Mindaugas Aušra pakalbino prie paramos akcijos Ukrainai prisijungusią buvusią Lietuvos čempionę lengvatletę Vladą Musvidaitę, kuri džiaugiasi galėjusi prisijungti prie maratono dalyvių bei atskleidė asmeninį ryšį su Ukraina ir jo žmonėmis. Toliau sekame Lietuvos bėgikus, kurie įveikinėja Lenkijos maršrutą. Šiuo metu pirmoji grupė baigė savo dienos kilometrus. Iš viso nubėgo du bėgikai 40 kilometrų. Na ir kolega Ramūnas Grumbinas baig šio dienos maršrutą su 30 kilometrų savo sąskaitoje, tikėkime, jis turės. Na, o aš dabar sveikinsiu ir pristatysiu Jums, na, to pristatymo gal čia daug ir nereikia, su Vlada Musvidaite. Lava. Lava. Kaip jaučiatės? 10 kilometrų lengvatletei, buvusi lengvatletei, na, įprastiems žmonėms, tokiems kaip aš, atrodo, gal čia nėra tiek ir daug ir nesunku. Iš tikrųjų, pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems organizatoriams, kurie veda šią misiją, šią nuostabią iniciatyvą, jaučiuosi tikrai jos dalimi ir tai pirmiausia reikėtų galbūt kalbėti, nu tai ką, kaip mes jaučiamės, kaip jaučiasi Ukraina ir mūsų labai yra kilnus tikslas ir šiandien man kaip buvusiai lengvatletei, todėl kad nu, netenka dažnai išbėgti, dažniau daugiau dabar tenka vaikščioti, tai šie 10 kilometrų nebuvo ypač lengvi, bet palaikymas buvo labai labai didelis. Ir apie palaikymą kalbant, buvo toks epizodas, kai jums bėgant mergaitė stovėjo na, kelio pakrašty ir jums iškėlė 20 zlotų. Kokios mintys buvo tuo metu? Tai žinokite, bėgau ir verkiau, nes kažkaip
tiesiog jinai ištraukė, greičiausiai čia jos yra sukaupti pinigėlė ir jinai man taip padavė, aš liktai taip ir po to priėmiau, padėkojau ir tuomet padaviau mūsų lydinčiai ukrainietei, kuri vairuoja autobusiuką mūsų, jai tiesiai rankas ir, nu, bet vaikai matote, patys elgės ir tai buvo tokia labai, nu, stipri tokia visam gyvenimui įsiminusi akimirka, tai palaikykime Ukrainą ir palaikykime visi kaip galime. Kalbant apie Ukrainą ir šią akciją, jums jį matyti ypatingai jautri yra, nes jūs ar labai artimai susijusi su Ukraina? Taip, esu gimusi Dniepropetrovske ir nes mano mama yra ukrainietė ir kažkaip visi šie įvykiai labai liečia pačią asmeniškai ir visuomet pasisakiau už laisvę ir labai labai yra tai svarbu. Tiesiog, žinome, šiaip praleisti 4 dienas, nes mes bėgsime ne tik šiandien, mes bėgsime rytoj ir po ryt, po tiek pat, tai yra pats didžiausias maršrutas, kuris tenka mums kartu su kolegomis, tai tai aš manau, kad tai yra mažiausiai, ką mes galime tiesiog padaryti ir labai dėkoju LRT komandai, kad taip nušviečia, nes tokių įvykių reikia parodyti, kad kaip bet visi galime nešti vėliavą, nes va čia reikia būti, tiesiog matai, žmonės išeina, mes esame Lenkijoje, galvoja, kodėl, kas čia vyksta, kaip kas, ir bet mes bėgame, mojuojame, gauname atgal palaikymą, tai yra nuostabu. Jaučiuosi tikrai visko dalimi ir visiem linkiu palaikyti. Tai dėkojame, žinoma, jums, kad nešate žinę, mes Lietuvoje jums dėkojame, Lenkijoje jums gyventojai dėkoja ir tikiu, kad ukrainiečiai tikrai dėkoja ir stebi šią kelionę. Na, o mes bėgikų kelią ir maršrutą stebėsime toliau tiek šią akimirką iš Lenkijos. Dėkoju kolega Mindaugas Aušra iš Lenkijos, o čia kitas kolega Darius Matas stebi socialinius tinklus. Sveikas, Dariau. Labai. Ir pradėsime nuo nevasariškos temos, nors kita vertus egzaminai būna vasarą, mokytojai ir egzaminai. Taip, ši tema iš tiesų yra labai aktuali ir labai daug dėmesio sulaukia jau tikrai ne pirmą mėnesį, tai nežinia dėl to, kokius egzaminus vis tik teks laikyti kitais metais abiturientams, nežinia ir tai, ar 11-okai jau galės kaupti tuos pradinius balus savo baigimiesiam egzaminam. Na ir aišku, didelis rūpestis dėl pačių mokytojų, kurių Lietuvoje trūkumas ir apie tai tikrai nekartą buvo įsiminta. Ainius Lašas iš Kauno technologijos universiteto sako, kad na, panašų straipsnį ar panašią versiją, čia būtent cituoja apie mokytoja, kuris visai neseniai taip pat dalyvavo ir čia, šioje studijoje, dienos temoje, kuris pasidalijo savo patirtimi, ką reiškia būti mokytoju ir kodėl vis tik jis nusprendė po 10 metų darbo mokykloje pasitraukti. Pavargau, 18 kartų jis ištarė, tai suskaičiavo ir mūsų LRT LT kolegė. Na, o štai Ainius Lašas sako, kad tiesos tikrai yra labai daug tokiose pozicijose ir sako, kad yra ir tam tikras kitas kampas, kurį būtina paminėti ir su kuriuo jis šiek tiek rečiau susiduria socialinėje erdvėje, tai visų pirma, kad visi esame vienaip arba kitaip tik skaičiukai, statistika ir mokytojai, ir dėstytojai, ir tėvai, ir vaikai. Tai priekaištai dėl statistikos yra kiek keisti, tačiau ir naivus. Tačiau taip pat sako, kad na, vis tik, jeigu tave kažkas veža, kūrybinis, intelektualinis darbas, jis niekada nebus tik tai nuo 9 iki 5 valandos, tik kartais galbūt ir užtikrinti tą tokį valandų skaičių arba kažkokį tinkamą darbo krūvį yra labai sudėtinga ir ypač tokiose srityse kaip mokytojai, pedagogika. Paulius Sungaila mokytojas sako, kad iš tiesų, nors daug yra girdima apie tai, kad viskas yra aišku, viskas yra sustyguota, apie tai kalba ir naujasis švietimo mokslo bei sporto ministras, jis sako, kad štai realybė yra visai kitokia ir tų klausimų yra tikrai daugiau negu atsakymų. Na, ir čia bent jau vizualiai galima matyti, kiek iš tiesų daugiau klausimų yra, negu pateiktų tokių tikrų užtikrintų atsakymų. Šiandien yra Liepos 4-oji, Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės diena. Mes žinome, kad Lietuvoje ambasada minėjo prieš kelias savaites, kažkaip gerokai anksčiau, bet pati Amerika šiandien švęs.
Taip, švęs būtent dar tokių busimojų laikų galima sakyti, nes tik tai bunda Jungtinės Amerikos valstijos dėl laiko skirtumo. Tai 1776 Liepos 4 buvo paskelbta Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės deklaracija, sveikinimų labai daug iš įvairių pasaulio lyderių. Štai Volodymyras Zelenskis, Ukrainos prezidentas, taip pat siunčia sveikinimų, sako, kad linki taikos ir klestėjimo savo bičiuliam, savo palaikytojam ir šiai didžiai ir nuostabiai šaliai. Taip jie vadina Zelenskis, buvęs prezidento Zelenskio patarėjas Oleksijus Arestovičius, taip pat siunčia kuo didžiausius linkėjimus ir sako, kad tai nėra kažkokių tingių, tai yra būtent darbščių žmonių šalis. Franklinas Grahamas taip pat sveikina Jungtinės valstijas ir daug čia įvairiausių palinkėjimų yra iš jo įrašo. Yra ir tų, kurie vis tik sako, kad štai būkime ir budrus, ir štai pavyzdžiui sako, tikrai sulauksime tų sveikinimų ir iš tokių politikų kaip Donaldas Trumpas ir iš jo palaikytojų, kurie siūlė švęsti nepriklausomybės dieną ir sako, kad dėl būtent jų kaltės vos ta nepriklausomybės diena nebuvo sunaikinta ir ta nepriklausomybė vos nebuvo sunaikinta, tai siūlo į tai pažvelgti, o kiti atsargumo linki fejerverkus naudoja, nes tikrai žinome, kad Liepos 4 yra neatsiejama nuo fejerverkų ir štai Brianas Kesneris sako, kad kiekvienus metus jis nori dalintis štai tokiu vaizdo įrašu, kuriame galima matyti, kokių žmonės iš tiesų kartais pavojų neįvertina ir savo kiemuose laidydami įvairius fejerverkus, įsikūrė šalia galbūt ir su kažkokiais krėslais ir kitais tokiais vasaros atributais, tad siūlo vis tik būti labai labai atsargiem ir kad reikia tam tikro ir atsargumo ir atstumo laikytis nuo fejerverkų. Kuo baigėsi tam automobilį, ką žinydomu? Matyt, teko įsigyti kitą. Kita. Keliaukim prie NATO reikalų, svarbusis NATO viršūnių susitikimas Vilniuje lygiai po savaitės ir žinia, kuri pasiekė jau šiandien, kad Jensas Stoltenbergas dar vienerius metus vadovaus aliansui, pamainos jam kol kas nepavyksta sąjungininkėms rasti, ar yra reaguojama į šią žinę? Yra reaguojama, yra sveikinama visų pirma, kad priimtas toks sprendimas, nes matyti yra geriau turėti lyderį su pratesta kadencija, negu neturėti lyderio visai. Na, bet štai yra labai daug įrašų ir apie tai, kad ne visi NATO įsipareigojimai kol kas yra įgyvendinti, ypač artėjant viršūnių susitikimų jų yra dabar labai daug. O apie pačią kadenciją tai skaičiuojama tiesiog labai paprastai ir taip trumpai rašoma. Ketvirtą kartą teko pratesti štai šią kadenciją, bet vis tik, kaip sako ir Ukrainos politikai, tai yra nuostabios ir geros žinios, todėl kad yra tam tikras vėl suteiktas ir mandatas žmogui turinčiam patirties ir sako, kad ypač tokiais sudėtingais laikotarpiais jo jau anksčiau pademonstruota tvirta lyderystė yra tikrai reikalinga ir tikrai suteikia gerų žinių ir tokių galbūt pagrįstų lūkesčių, kad ir toliau bus tvarkomasi tikrai labai gerai. Kita, štai Ukrainos politikė sako, kad tam tikrą prasme vis tik reikia nepamiršti, kad Ukraina vis dar negavo tam tokių labai apibriežtų ir aiškių saugumo garantijų, apie kurias kalba iš NATO, jau net ne tik apie narystę kalbant ir labai tikimasi, kad artimiausiu metu tai turėtų nutikti. Tačiau yra ir tų, kurie aišku tuo šiek tiek dvejoja ir sako, kad ypač nerima kelia štai ši žinia, kuri dabar yra visai nesiniai taip pat aptarta, kad labai tikėtina, jog naikintuvai, kurių Ukraina labai ilgai laukė iš Jungtinių Amerikos valstijų. Šalies nepasieks, net ir šiai baigiant jau netgi kontratakas, tai iš tiesų tas terminas yra dar labiau nukeltas ir tai tikrai labai neramina. Ir kai kurie kiti apžvalgininkai sako, iš tiesų, ar kas nors būtų vakaruose, jeigu karas vyktų vis tik, drįsės pradėti tokias operacijas ant žemės, žinodamas, kad nebeturės palaikymui ir tam tikrųjų saugumui papildomą būtent naikintuvų, kurie yra nedažnu atveju neišvengiami kontrpuolimo metu. Tad situacija yra tokia ir neraminanti, ir džiugi to pačiu. Dariu, labai trumpai, šiandien mes savo Facebook paskyroje uždavėme klausimą apie savaitgalį. Ar ketina būti tą savaitgalį ir dirbti penktadienį po mūsų Liepos 6-osios nedarbo dienos, tai kągi sako mūsų skaitytojai, žiūrovai? Taip, iš tiesų, klausimas labai paprastas, todėl kad kažkam vis tik Liepos 6-oji bus nedarbo diena, bet kažkas galbūt ją ir vis tik darbuosis. Tai štai atsakymai tai pasiskirstė pakankamai, nedidelių to atstumų, bet galima pasakyti, kad vis tik didžioji dalis, 220 balsavusių, sako, kad dirbs. Penktadienį. Taip, kad dirbs. Kiek mažiau, maždaug
75 sako, kad tu metu atostogaus. Tad dirbančių bus kiek daugiau nei atostogaujančių. Ir kartu gelbėtojai tikrai siunčia pranešimus ir įspėjimus visiems poilsiaujantiems prie jūros. Dalinasi štai ir portale LRT LT vaizdo medžiagą apie gelbėjimo operacijas. Laimė sėkmingas, būkite budrus. Jūra buvo audringa, vėjas kai kur dar nenurimęs. Akivaizdu, kad jūroje yra išmuštų duobių, maudytis gali būti pavojinga. Tai būkite arti kranto arba na, bent jau žiūrėkite į tuos įspėjamosius užrašus, kaip jūs informuoja gelbėtojai. Gero poilsio poilsiaujantiems, visiems kitiems linkime darbingos nuotaikos ir likti toliau su mumis. Visai netrukus čia eteryje žinios. Gražios popietės.